Ir užsidėktų apsaugas. Iš karto dabar užsidėk apsaugas, kad čia niekas nešokinėtų į nasras. Mes atsistojam dviese, aš ir Alina, susijungi su mūsų pasąmonėm. 3, 2, 1. Ir pastebė, kas nutiko, kodėl ant mūsų galvų kažkas atsitiko, galvos skausmai užėjo. Nors dabar man jau užbaigiu prisiblaivyti. Man tai kaip sutraiškia kaukolę vodą. Traiškia. Bet po šiandien rytinės hipnozės, tai kas čia tai buvo? Slėgis. Tokios kaip kameros, kažkokios kaip slėginės kameros ir įsirbi vidgytas kameros. Ir kažkaip judė, kaip iššoko, taip slėgis kaip pasikeitė, taip suskilo tą kaukolį, taip ir per kaktą taip atrodo, tai kaip trikampis irgi toks, nu, aplink trečią akį gans į smilkinius labai įskilę, paliai ausis, po to paliai galvos jau galo pačiam pakaušį prie kaklo. O linai ten trečią akį rodo. O tai kas čia tokie tai pasidarbavo? Kur mus čia kas uždarė? Lecho man, žinok, nerodo vien tik tų per juos toks kvapas tų plazminių, bet man kažkokius taškuotus tokius rodo, tokius kažkokius taškuotus. Ačiū, juodos akys. O ne demonai? Nu ir tie gal prasidėjo, bet ir plazminė ir demonai. Tai kaip kas... demonai aplinkų laksto pagrindėti tą kamerą slėginę tokį rodą. O tai kam ta kamera priklauso tada? Kas, ją, kas yra bosas tos kameros pagal hierarchiją? Kam čia jinai priklauso šitą kamerą slėgį? Toks didelis plazminis drakonas. Drakonas? Užsidėk apsaugas. Pasidylink save, didelę pasidarai ir užsidėk. Mes irgi save dabar išsiplėšėm, mes susigydom savo kaukulės vienu žodžiu, atstatom, išmetam visus velnius vienu žodžiu į portalą iš mūsų erdvės eternės. Ir kas čia per drakonas, kaip palauk, kas čia per drakonas? Sako jisai, žaidžiat? Mes žaidžiam? Ne, mes nežaidžiam. Prisižaisit. Tai jau tik tai nebegazdink. Kas tu toks esi, kad man dabar čia gazdintum? Mes tas giminės kraują turim tą patį, ar kaip čia dabar? Sako, vieną dieną įsigasit. Įsigasit, tai su savo šunėkiais, savo darbeliais esi. Na, kas jis toks per ponas, iš kur bus atvykęs? Man tai sėdė Saturnė. Ar Saturnė, ar kažkur iš tos planetos, nes jis man tai... Aš jaučiu kažkur iš planetos, bet jis toks kaip besikaitaliuojantis, tai ten, tai ten, tai ten, tai ten, tai ten, toks kaip gyvatė, toks ilgas labai, ir duisli, bet primenačius planus, toks išties, ir jisai toks... Gal šiek tiek tą primena minulį tą drakoną, bet čia labai didelis toks. Mes irgi pasididinam save dar didesnį. Mes, jis pasididino, o mes dar didesnį už jį darome, supranti, pastoviai. 10 kartų už jį didesnį, 100 kartų prisipumpuojame energijos, didelis, gigantiškas. O jis tai tik... Siau dėlą tau, jis taip su nageliais trakščinai per stalą, sako, jūs labai trukdot mano darbą. Sako, ko norit, kad apsiramintumai. Ai, čia mums dėlas siūlo. O tai ką mes čia trūkdom tavo darbam? Kokie ten tavo darbai? Nu, mums nepatinka jau trūčinimas visas jūsų. Nenorim skiepų, nenorim čipų, nenorim... Nu, sako, teks turėti čipą. Niekur, sako, nepabėgsi, turėsi čipą. Energija trukdomės jiem transportuoti. Jie čia kaip energijos, kaip kasykla energijos ir tokias irgi bankės sudeda tą energiją ir transportuoja į tą savo galaktiką, kur ten tie jų jau kiti, nu, tie šunsnakai gyvena.
Tie, kurie neskraido, bet kuriems jie pristato pastovį mūsų energiją, ne? Tai, pardavinėjo. Pardavinėjo. Ką jie gauna už tą energiją, dar kuom? Kas dar kečiau už energiją yra? Ką jie... Ta plazma gauna, iš kurios kuria plazminius implantus, plazminius pilkius, plazminius laivus, holokinės, po to dar kažką jie čia kuria. Plazminiai. Kažkai visus savo įrenginius, kurie iš plazmos, tokia kaip ta mūsų energija išeina, jin tokia šviesi, žinai, ta meilės energija, arba jau paversta, arba net ir žinau, kad meilės tą energiją sukaupę išsirbę. Ir pareina toks, kaip būtų mėlynas vanduo, koncentruotas, o po to, kaip jau jį išskaidė, žinai, kaip cukraus vata, kaip įberi mėlynų cukraus ir po to pasivirsta tokiu mėlynų dūmeliu. Ir žodžiu, ir virsta tais visokiais implantais, agregatais, tais pilkiais, žodžiu, visai iš jų ir valgo jie, ir kuria šakutės, pilikus ir viską. O tai dabar gerai, tai jisai čia... Šiandien sakau, tu turi pasiūlyti, ką nors geriau už meilę, už besąlygiškos meilės vibraciją. Sako, neturiu. Vienu žodžiu, kiek kova šita visa tęsiasi dabar, kiek jisai čia darbuojasi taip su mumis, kiek milijonų metų? Daug. Nu, tada kaip matricas atsirado, nes jis yra matricas dalis. Iš kokį grūdelį tokį vidujimą jaučia, kaip kokį varantį variklį, kaip savo alę širdį. Ir visas toks plakas, gal net ir hologramės, gal čia man matrica, kaip bandu pasirodyti tokį, žinai, drakono alitiką. Nu, tai hologramos nusimk nuo savo akių dabar, nuo savo kanalo. Pažiūrėk dar kartą į jį, kaip jis atrodo, koks jo vaizdas. Kruvinesnis toks, sakyčiau. Kruvinesnis. Nu, bet toks atslibinas. Atslibinas. Tai drakoninės, tai ką, jisai turi kažką tai surištą su drakonianais, drakonianų planetarnė? Tai. Tai gerai, o kas, o sakyk, paklausk, o kas tada, kas atvežė žmoniją, pačius, vat, nu, būtent mūsų tas, vat, kurėjus tėvas, kas žmoniją pradėjo čia, nu, veisti kaip veislinė, ne, galim sakyti, to žemė, kas jis čia prisidėjo prie šito viso žaidimo? Po to, man rodo, kad žemė buvo kuriama sielų, kaip žaidimas toks, žinai, atvarai, tu pagyvieni porą gyvenimų, kažkokią patirtį gauni, tokia kaip naujas playgroundas, ir po to viskas vyko, kažkokie čia karai, kažkokie šurum-burum, ir žodžiu, jie pradėjo pagal savo žemų vibracijų. Man tai kaip karma padaryta, nusirpta energija. Tai vienu žodžiu, jie įsiveržė čia į tą irgi teritoriją. Jie, nu, vienu žodžiu, mus užčiupo, užpelengavo ir tada... Uzurpavo. Tai kaip karo grobis. Taip. Nu, tai taip. Nu, tai tas pas, kaip Lenkija nori, kad Vilnius būtų Lenkijos. Nu, tai supranti. Toli nereikia eiti. Nu, o čia jie matai. Tai mes čia jiem trūkdom biškai planus, o ne? Planus va čia tiem. Ypatingai jam taip, kad ir matrica, iš matricos, matrica turi savo valdovą, tam tą blegų, tas blegų toks kaip kompiuteris, kaip iš to filmo, toks, žinai, irgi plazminis, holograminis, toks ir ten realiai tai yra tokia juodas mala, bet jinai nori turėti išraišką ir jinai turi išraišką per kompą. Ir žodžiu, nu ir čia vat viena iš tų karmų mes esam patalpinti, iš čia toks, žinai, kaip vadybininkas. Aha, supratau. O jisai, aha, dabar supratau. Tai vadinasi čia, bundančios sielos, kurie jau pagaliau
suprato, nusimeta hologramas, amnezijas, visas susigražina atmintį, tie pasidaro dabar jau jiems pavojingi, ar ne? Nepatogus. Nu, nepatogus. Nu, taip šiek tiek, žinai, jau per kelią, kaip rastai tokie numesti, žinai, bet jie tos rastus vėl, matai, mus irgi spardo ir kaukulės laužo. Jie vienu žodžiu nesirašė, tu... Ne, jam labai... Tave kankė. Man labai patinka, sako, jis kankė. Aš, sako, šis tie kankėsi su malonumu. Sako, aš turiu tokių įrankių, kurių tu dar esi net nemačiasi. Ir aš, sako, su visu kankėsiu. Taip, išsitikinimą, žinai, bando ale kažką pašūstra. Nu, tai mes irgi jau pasijungsim, jau super duper mes irgi pasijungsim savo aparatus visus irgi iš visatos, iš galaktikos susikviesim. Nu, žiūrėsim, nu, tai ką, eisim toliau vis tiek jau čia, mes tikrai jau atgal nesirysim ir vėl nepavirsim tavo vergais, žinok, jau užtenka jau viskas. Mes esam kuriai, mes bandysim sukurti tokią realybę, kad ta realybė vienu žodžiu uždarytų tave į tokią apsaugą nuo mūsų, tai va, žiūrėsim. Žaidimas tęsis. Gerai, tada žiūrėk. Įsitrauk visus piklius, viską susirink, uodegas irgi susirink, mes irgi solyną susirinkam. Nežinomės dabar iš šito viso, uždaryk šitą visą tą. Visas mūsų eterinės dalis susirinkam iš jo erdvės ir nežinomės iš ten. 3-2-1, neapsimoka čia bazancija. Gerai. Mes išsilydom, susitvarkom savo eterinės galvas, visas atsistatom į pradinę padėtį. Bet kokius plazminius užmestus tinklus ant, pavyzdžiui, kanalo, ant čakros, tos karūninės, viską nusikratom, nusipurtom iš šiukšlyno. Ir Alina darbuojasi, ir aš darbuojasi. Ir dabar tu irgi apsidairai 360, mes visos apsisukiojam, pažiūrim, kad prie nugaros nieko nebūtų prilipdyta. Pastovi reikia tikrinti nugarą, nes nugara yra būtent mūsų ta silpnoji vieta, kur yra ta neuronų visa masė ir jie būtent per jie nusirbinėja energiją mums. Tokio, žinai, tokie augalai yra, kur prie kembo prie drabužių, kai ne vasarai, o rudenį. Jie vadinasi, bet tokiai spigliuoti. Nu, tai va, tokiai rutuliukų. Nes aš kaip jį taip, aš, man kažkaip, ne, nu, kaip čianelino, tai aš nečianelino tiesiai. Nes kaip aš jam žiūriu į akis, o iš šonų man tokio, nu, tokio kaip, nu, visokių mėtų, žinai, manęs. Bando paveikti. Tai va, tokio, dar čia tokio kaip, nu, tokiai žiedų, ne žiedų, tokiai pamėtinių. Tai šliukų visokių, nu, tai taip. Nužemint tavo energiją, tai mes visą šitą musorą, visą šitą mėšlą, ką jisai bandė pramėti mums čia, mes viską nusiimam, visos trys, išsimetam iš šiukšlinį. Atsistatėme savo begalvą, sodiną ir kanalus telepatinius. O dabar žiūrėk, aš tavęs paklausiu vieno dalyko. Vat tokia viena moteris, nu, klientė pasiuntė e-mailą, jinai stebi mus, žiūri, mokinasi. Ir jin labai norėjo paklausti informacijos apie tam tikrą judesį. Ar tas judesys daro apsaugą? Tai aš pasiunčiau į Skype'ą. Vat kai žmonės senoliai sėdėdavo, susikryžiuodavo tas rankas ir tuos nykščius sukdavo aplinkui. Tai žinai tą tokį vaizdą? Aš pati darau šitą judesį. Nu, tai vat kas tas judesys yra energetiniam lygmenį ir ar jis iš tikrųjų daro apsaugą? Daro. Man sako, kad daro. Dar atėna, kad įžeminimas yra. Ir aš tai, vat, tarkim, eterinį vaizdą žiūriu. Ir savo, tai aš tokiais, nu, tokie sukasi. Tu su kitos pirštus ir taip atrodo sukasi energija. Tai kaip tu... kaip eteriniai, nu, tie energetiniai kūnai, tai kaip irgi prasisuktų, tai kaip laiko prasuktų. Kas dar čia? Toks taip. Kaip susikaupimas, susijungimas su savimi iš vienos pusės, man kažkaip trečią akį irgi rodo ir šitą ryšį su kos. Man, žinai, kas sako, aštuonetas. Įsijungia, bet taip kosmosas, trečia akis,
Po to šitas irgi, kaip kažkaip suskatina, tokį kaip aštuonę tai įsijungimą, kaip energijos tekėjimą per žemę. Generatoriukas kažkoks, ne, kažkoks. Tik kaip rytė iš tikrųjų tokia, nu, labai gerai. Aš matau, tarkim, taip stoviu aš ir aš nieko nedarau. Pasimkim, panašu, taip stovi, nejuda. O va tu pradedi sukti tuos pirštus ir tai kaip energija, tai kaip mažyčiai atomai, kaip plasteliais pradeda judėti aukštyn žemyn, aukštyn žemyn pagal kažkokį kryptį. Tokie ir aštuonė, tas ir toks kaip fontanas vyksta ir labai gerai atrodo. Toks energetinis judesys, toks kaip biškiai net sakyčiau, rezido šalinimas kažkuria taip prasme. Apsivalymas kažkoks, ne? Jau toks kaip jungimas su kosmosu, toks kaip kontaktas, kaip bendravimas, net sakyčiau, su savo planeta, su savo šaknėm, kaip patirties, nu, aš manau, nežinau, man jį visokas iškai pozityvų rodo. O sakyki, kaip mūsų senoliai žinojo šitą, bet nei vienas niekas taip ir nepapasako dėl ko. Nes aš mačiau daug senolių sėdi, va taip ramiai, susikrauna rankytės prie pilvo po krūtinę ir suka, ir davai sukti tą. Ir močiutės sukdavo, ir senolis, ir vyrai, ir vat, senyvo žmogaus, iš kur jie gavo šitą išmintį, iš kur jie žino, kad šitas vat, kaip kokia apsauga veikia, bet mums kažkaip vat, taip ir nebeperdavė taip iki galo jų. Taip. Nu, mes kažkaip vat, taip ir neatkreipėm dėmesio, vadinas kažkas tą programą bandė panaikinti. Tas žinias. Rodo, kad tarkim, aš tai iš nieko neišmokau, aš pati iš savęs taip sukdavau, kartais taip pasakau. Ir man rodo tiesiog, kad mes savyje turim tą tokią informaciją ir per savo rankas, dažniausiai per rankas yra ir kitokių metodų, kad susisiekti su pačiais savimi, su savo tą informaciją. Ir tiesiog pagal kosmiškumą priklauso, pagal nu, žmogų, pagal jo tą sąlytį, pasąmonį, susąmonį, tau tiesiog įsijungia labai daug informacijos. Tarkim, daug kas tave išmokina žiūrėti dangų ir nu, susijungti su savimi, niekas neišmokina. Tiesiog tai yra atėnantis. Gilumoj vidui. O, per žmonės tave, tai žinai, galvoja, ką čia kažkas tą reiškia, ką čia pasabaiga, ką. Tai tik tas yra, mes dar galim labai daug dalykų įjungti į savo tą 3D realybę, kurie man labai padėtų, nu, ir tas kosmiškumas reikštųsi. Tokia net, nu, kaip va, ir tas špygos rodymas, nu, tai čia yra tas pats dalykas. Dar tokį dalyką, kai žmonės norims, kaip jie pasidarytų geresnė. Ir jeigu, žinai, geras tas toks gyvenimas, ramus, ir tu jau atsisakai visų tų žemiškų aistrų, nu, tokios kaip seksas, rūkimas, baliai visokiai dalykai. Tu tiesiog lieki daugiau su savimi, tu ir valgyti nori mažiau, seniai žmonės valgo mažiau, jie sėdi daug, jie būna gamtoje daug. Tiesiog, žinai, kaip jau senas, pasimė tą krikelį, išėjai lauką, atsisėdai ir tu žiūri į saulę, į lietų, toks susijungimas su savimi, man rodo, kaip tu žemiškus aistrus tavyje nurimsta, tai va tada reiškia tas taukos miškumas. Tai va dažniausiai. Bet ir, nu, ir jaunų žmonių yra jaunų, pavyzdžiui, kaip vaikai sukasi, kaip jie į vieną arba į kitą pusę sukasi, kaip žaidžia. Tai irgi dar tų tokių, nu, tokių žemiškų įstrų, žemiškų rūpešių, žemiškų visų tų tokių 3D ypatumų, ten nuo maisto iki santykių, iki telikų ir dar visokių. Tiesiog pat yra taip, visokių maistų užkoduotų visokių. Arba, kad tau kažkoks gyvenime vyksta perversmas, tu irgi toks, žinai, atsitrauki ir pagalvoji, kas čia vyksta su manimi, irgi tas kosmiškumas. Ir tai kosmiškumai įsijungimas. Aš kažkaip sakau, kad senyvi žmonės daug yra tokių dalykų, ką aš jau galiu pasimokyti, jau tarkim, nes nu, jie pradėjo. Sakint su tuo gyvenimu, kurį nugyvena, jis jau turi tą mintį, kad nu, jau dabar bet kurią dieną. Jau dabar bet kurią dieną aš galiu čia, tai va. Tada labiau konektinasi vienu žodžiu su savo kosminė siela, su savo prigimtim. Tai.
Taip, taip, faktas, faktas. Dabar žiūrėk, aš galiu pasakyti, kad visas mūsų tas gyvenimas, būtent tas matricinis gyvenimas užsuktas, ypatingai kas didmiesčiuose gyvena, ar ne? Ir tenai gyvenimas suka, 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 bėk vaikus į darželį, bėk į mokyklą, bėk tą, bėk į darbą, bėk vėl iš darbo, vėl ten greit pavalgyk, sumuštinį sugriauš, begriauždamas gali jau važiuoti mašiną vairuoji. Nu, aš, pavyzdžiui, žinau iš užsienio gyvenimų, netgi ir Olandija buvo, taip ir Prancūzija, tik tai vat šalyse, kur labiau, pavyzdžiui, pietų, jau Italijoje, jau ten šiek tiek relaksiškiau yra. Kai tik tai važiuoji, pavyzdžiui, Londono, daug streso yra, ar ne? Tai vat per tą visą stresą žmonim nebėra laiko, kada su kosmiškumu susijungti. Jie kaip tie, žinai, hamsteriai tie, nu, peliukai varo. Įsukti tą dirbtinę vat realybę, kuri mums atrodo tikriausia. Energijos, man, vat jis įrodo, kad suskatino tokį, kaip įsižeminę tos energijos, tokius gūsius, tai kaip materialiniai tokį kažkokį gerbų galbūt dadeda šiek tiek tokį sąlyčią su žeme. Mm-hmm. Taip, bet faktiškai, iš tikrųjų, kai tikrai skiri laiko savo, kai tikrai skiri vienam pabūti, nes netgi kartais ir nuo šeimos jau pavargsti, ar ne, bet vat vienam pabūti su savim pačiu, vat grinai, kaip tu sakai, kėdutė pasėmė, atsisėdai po medžiu kažkur tai gamto ir vat tai pasėdėjai, vat taip tokia va, meditacija, bet pabuvimas, sugrįžimas į save, tai yra labai daug ką reiškia. Tai. Ir va taip atsisėdi, pasuki tas rankas, tos pirštus, tą aštuntuką pavarinėjai, grinai pamastai, aha, ką aš nuveikiau šiandien, kaip čia kas, paskui paleidi visas ir tas mintis, kas tau nereikalingos. Nu, grinai yra darbas su savim. Bet va tą atrasti, šio laikinis žmogus jau nebeturi laiko tam atrasti, tai minutį, tam 5, 10 minučių ar 30 minučių pabūt su savim. Va čia ir yra problema. Taip, supratau. Tai čia fainai labai, kad pastudėjom šitą pasukimą su rankom. Grinai, man jisai įkryto, aš labai, labai atkreipiu dėmesį į jį. Ir senais laikais dar aš buvau vaikas ir sakau, mačiau močiutę suką, dar vieną suką, kitas vėl sėdi. Senyva žmogelis suką atsisėdęs būtent va taip atavo, tuos pirštus įdomu, sakau. Kas čia sakau? Nu, senolių kažkoks, tai žinai, triukas. Nes jaunimas taip nesukdavo. Nesukdavo. Jaunimui pridėta visokių nukreipiamųjų dalykų, jie net laiko, kada pagalvoti. Taip, skubėt visur lėkti, bėg skubėt daryti tą. Energijos dar nemažai yra, žinai, viso to, ir nerimstam viską išbandyti, padaryti viską, čia turim pabandyti išbandyti. Čia iš to pabandymo, išbandymo, matai, kad paskui nieko gūro nesigauna. Fainai, gerai, kad pastudijavom ir šitą tada. Dabar iš savo grinai neįjungus proto, vat prie to pačio dar nuplaukiam, nuvažiuojam link Amerikos ir vat tas, žinai, tas visą ministras Pensas, tas žila galvis, žila galva. Kokios eina ten iš jo vibracijos, ką tu manai, ką jisai, nes jeigu jis turės duot lemiamą žodį, ar Trumpas, ar ne Trumpas, kas iš jo, kokios eina vibracijos iš to Penso? Ar gali susijungti su tuo žmogumi? Aš nelabai atsimenu to jau veido, bet man tai taip viena. Tam ant tam. 50 ant 50. Kad jis gali būti paveiktas, ne? Jo. Ir kur nauda, kur jam bus patogiau, ten jis ir gėdos. Nu, jis daug gėdot negali, nes jis biškai prisišiuklinęs, nes advokatas, pavyzdžiui, Trumpo jau jį labai smarkiai sodina, nes jeigu jis pasirinks kitą pusę, jam irgi bus niekas. Nes, kad ir, pavyzdžiui, 6 dieną turi nuspręs, kad atsit prezidentas, bet iki 29 dienos vis tiek dar Donald Trumpas bus kaip prezidentas. Tai vat, jeigu Pensas prisidirbs liolės, jam irgi nebus niekas. Nes jis jau buvo pastebėtas Epšteine, ten toj saloj, žinai, žymioj saloj, pedofilų saloj, supranti?
Tai vat jam ten bus irgi ne, nekas. Mhm. Nu, tai atrodo, kaip ir norėtų įsiteikti Trumpui, bet jisai kažkaip to įklauso, nelabai tai bus klausomai, nes jisai jau kaip ir sukompromituotas. Bet jis dažnai lyg norėtų savo skūrą išgelbėti, jis kaip ir link to Trumpo, bet jis turi nusikaupiamą tam 50 ir čia, bet jis žinai nori ir čia, kad ir taip, kad visiems būtų geras nori toks. Kažkoks apie taip, taip, jausmą. Taip, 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 aha. Ir savo skūrą gelbėti ir tą, aha, supratau. Nu, gerai, mes dar jį čia papurtysim. Mes dar jį papurtysim, kai tu pažiūrėsi jo nuotrauką. Bet nesvarbu, tai dabar svarbu vis tiek energetiškai vat, nuskaitai tą informaciją. Aha, labai gerai. Nu ką, Trumpui irgi patikrin, kad nėra rankos kokios ten surištos. Visas kortas jam, tegu jisai savo ėjimus visus daro, kad nebūtų jokių jam trūkdžių dabar. Visus limitus nusiema. Kaip sprandas kaudėtų jam, iškai tokia adata įkalta gal jį. Žiūrėk, ar magijos nėra. Yra magija. Ta Atlantų kaulo, ta žinai, kur jau laiko kaukolę, į tą įkaltas. Anuliuojam visą informaciją. Magišką informaciją visą, jodos magijos informaciją, visą tą magiją. Anuliuojam vien žodį. Visus burtus 3-2-1 išmetam ir neveiksmingai yra visiškai jo eteriniam laukui. Ir jo pasąmonė. Apsivelka kombinzoną, pasidaro savo tą saulės kombinzoną vienu žodžiu. Meridianus visus įsistumdo. Sinchronizuojasi visus savo subtiliuosius kūnus. Ir pilna sveikata, vienu žodžiu, jisai sveikas kaip ridikas, eina į priekį. Grinai už visų gerovę. Mums jis reikalingas ir mes turim jį palaikyti. Palaikyti, nes čia be jo, tai čia aš nežinau, kom čia pasibaigs. Grinai. Satanistai. Jeigu atsisės, tai čia jau nežinau, kas čia bebus. Tai va, gerai tada. Nu ką, labai faina, pažiūrėjom, viską apmastėm, apšnipštinėjom. Skraidėm. Paskraidėm, labai faina buvo ir ačiū už informaciją tada. Gerai.